ir Angola. Su Angola mus laukia didelė kova po krepšiu. Bus tikrai ką veikti mūsų aukštiems žaidėjams. Ypatingai Morera ir Džiaukimas, jie labai ilgas rankas turi po krepšiu ir labai daug kamuolių susigraibo. Vakar Morera netgi šešis po varžovų krepšiu surinko. Ir bus fiziška komanda, ypatingai Mingas, kuris trečioje ir ketvirtoje pozicijoje gali rungtyniauti, taip kad mūsų trečioms pozicijoms žaidėjams bus irgi su kuo stumdytis ir kovoti dėl pozicijos. Taip kad turim pasiruošę fiziškam žaidimui. Kokie pagrindiniai yra uždaviniai rungtynėse prieš Angolą? Kamuolius atkovoti, lentą laimėti, tai čia yra numeris vienas užduotis, pagrindinė užduotis. Ir gynyboj kantrybės turėti, polime kantrybės turėti, nes mes jie ginasi ant perimetro, mes galim pralaužti juos, sakykim taip. Mes jeigu aštriai užatakuosim ir prasiveršim, mes galim daug baudų ištraukti ir jų gynybą ištampyti. Tai čia bus irgi vienas iš mūsų pagrindinių užduočių mūsų žaidėjams ant perimetro, o mūsų aukštį turės susitvarkyti po krepšiu. Kokie mūsų privalumai? Lyginant su jais. Tai, kaip sakau, lenta yra privalumas. Tai čia yra mūsų jėga ir visam pasiruošime šiaip ir turėjo būti ir dabar turi būti. Ir žinoma, fiziškas žaidimas atstovėti jų stumdymąsi po krepšiu ir laimėti kovą. Prieš dvejus metus turėjome problemų žaisdami su Afrikos atstovais. Ar Angolos komanda taip pat yra reali grėsmė? Nu, žinoma, jeigu mes dabar galvosime apie mūsų pergalę vakarykštę ir negalvosime apie sekantį varžovą, tai bus vargo. Ir su kiekvieno komanda reikia žaisti. Čia su kiekvienais gali būti vargo ir viskas nuo mūsų priklausys, nusiteikimo ir koncentracijos. Ir aš manau, kad mūsų vyrai bus pasiruošę ir nusiteikę. Taip kad viskas mūsų rankose. Sakykite, ar iš tikrųjų tas variantas mūsų tvarkaraštis yra idealus rinktiniai, kovojant dėl pirmosios pozicijos grupėje? Nu, sakykime, kad tvarkaraštis geras. Pagrinde, kad dvi komandos, kurios papuolė. Aišku, Meksika yra toks varžovas buvo, kuris mažai žinomas mūsų žaidėjams, žaidėjai nepažįstami. Dėl to, kiek šiek tiek ir neparankus varžovas pirmose varžybose. Dėl to gal toksai jaudulis buvo, nes nepažįstama komanda, nepažįstamas treneris ir žaidėjai. Ir dėl to šiek tiek sunki pradžia buvo. Bet aš manau, kad dabar gerai, kad dvi varžybos ir trečia bus poilsio, kad galima bus analizuoti biškį ir savo žaidimą. Ir dėl to ir ruoštis stipresniom kovom tolimesniam grupių žaidimėm.